Seimo posėdis šiandien prasidėjo nuo apdovanojimo Stulginskio žvaigždės įteikimo mm, Respublikos prezidentui Valdoje Damkui. Taip. Čia toks Seimo apdovanojimas buvo komisija, ten pager, pagerbė, bu, pagerbė Respublikos prezidentą, įteikė jam Stulginskio žvaigždė, bet kas įdomiausia tai ir charakteringiausia tai, kadangi pasisakė, pasisakė žmonės, tai valdas Damkus prieš pradėdamas šnekėtis, tai kreipėsi labai, nu, kreipėsi. Jo ekscelencija Respublikos prezidentė, kadangi ponas Nauseto dalyvavo. O, gyvas! Taip. Gyvas. Kreipėsi gerbiamoji Seimo pirmininkė, gerbiamoji ministrė pirmininkė ir taip pat kreipėsi gerbiamas atkūrėmojo Seimo pirmininkų. Kas irgi, ne, kas irgi nėra visai tiesa, reikėtų kreipti su aukščiausios tarybos pirmininkė. Aha. Bet ponas Pranskėtis, ponas Pranskėtis buvo Seimo pirmininkas vienu metu, kuris kurio iniciatyva buvo apdovanotas valdas Sadamkus, tai jis jau kreipėsi, kad jo ekscelencija Respublikos prezidentė Nauseda, jo ekscelencija Respublikos prezidentė Valdei Damkui, jo ekscelencija Respublikos prezidentė Vitaltai Landsbergį. Tai tas pats. Koks padlažiavimas, tai jisai... <laughs> Nenorėjau stipresnį žodį panaudoti, bet tiek to, paklausim pa, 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 bet... padlaižiavimą. Tai toks dar, dar, dar net nepriimtas tas įstatymas, bet jau. Jam net kelnesi turėtų nu, tai... šitą pasidaryti, jisai šitą pasako. Ne, nu, panašu į tai. Panašu ja. į tai. Nu. Kiti dalykai, kurie iš tikrųjų, na, tas istorijos parašymas yra labai stiprus dalykas, labai svarbus dalykas lab, apie, apie šitą valstybę ir šitos žmonės, valdo, kuris turėtų galų galiai įtikinti. Žmonės, kad nu, reikia, jau, jau reikėtų susikaupti, kaip ten nebekesit tų, kurie čia bus išrinkti po to, bet jau reikia visą laiką susikaupti ir jų neneisti, nes jie, jie, iš, karto, jie iš karto veža mums viską, kas... Globali Lietuva. Lietuva, kuri čia yra, yra visiškai nesvarbi. Jis yra, nu vienu žodžiu, jis yra nužemėta. Tai ką tarkitos skvenelis sakė. Jis sakė, nu, klausykit, jis jie galvoja, kad Lietuva, užsienio, kodėl jie nepasirašo tos užsienio sutarties, jis sakė, dėl, dėl užsienio politikos. Nu jie traktuoja Lietuvą kaip... Jau dabar kaip vasalė tokia, kuri yra niekam nereikšminga, neturinti nacionalinių interesų ir panašiai. E, tai šitie visi momentai yra labai svarbus, jie, nes jie atneša tą globalios tokios ištirpstančios pasaulio lietuvos ir skaitmeninio gulago, viską jie priima automatiškai, jie labai pavojingi šiuo požiūriu.